Tai vakaro čia, pacanai, nu, žinai, aš gaibiškai toks delavaras, bet kartais delavaras į tokį minusą, kad jibač. Nu, tai kadangi tikslas yra uždirbti babkes iš kompiuterio, tai mes kompiuterį panaudosim daiktų flipinimui, ane? Žodžiu, yra AliExpress toks saitas, kurį pardavinėja visokias huinės. Tai aš vat galvoju, užsisakysiu tą Shopify, nu sumokėsiu 50 į mėnesį, nu blėt, nes kitaip neduoda, neleidžia pyderai, blėt. Ir bandysiu nišinį dviračių ir dviračių aksesuarų šopą padaryt. Nu 500 produktų galima įdėti nemokamai, man atrodo, per tokį integratorių, žinai, nesakysiu kokį susirasit. Nu gerai pasakysiu, Oberlo, ne? Ir realiai... Bandysiu nišinį dviračių saitą padaryti. Dviračiai ir dviračių aksesuarai, viską chuinę apie dviračius, ane? Nu ir dėsim tokius dviračius, ne po 200 šitų pinigų, o po 2 štukas, ane? Ir užsidėšim 10% antkainį. Tai jeigu bent vieną pardavimą padarysiu kažkokį, brangaus dviračio, iš karto bus 200 eurų pinigų ir bus zaibys. Nu, pabandyti reikia, žinai, pabandyti reikia. Nes realiai tas internetas suteikia tiek daug galimybių, tik tai problema pas mane, žinai, kame yra, kad aš nelabai turiu įplaukų, žinai, ir negaliu, kaip sakant, tos reklamos ir visko įpirkti. Porno saitas irgi bus, tik nežinau kada, dabar prioritetai skaičiuo, ne, žiūrėsim, gal porno saitą šitą mėnesį paleisim, nu kažką šitą mėnesį darysim, žinai, tai va, tokia savo prikola seni, ane. Tai va, kom pagausiu, tai kaip sakant, įniksim į šitą reikaliuką, bandysim, kol kažką tai padarysim, ane. Aš tų varkių daug prigalvoju, bet žinai, daugumą varkių, nu, aš anksčiau galvodavau varkės, kad tipo, man pačiam reikia kurti kažkokius tai produktus, žinai. Nu, tai sakykim, parduočiau aš dviratuką su 10% antkainiu. Nu, už 2 štukas, gal ir už 8 štukas, žinai. Žiūrint, kas perka, žinai. Tai va, tokis va, prikolas, ane. Už 8 štukas, tai marginas būtų apie kokie, žinai, 10%. Nu, tai skaičiuokit, darykit matematiką patys, ką, žinai. Tai va, varkių visokių prigalvoju, bet tokios varkės per internetą. O žinai, kad varkę padaryti, tai reikia pinigų, nes no money, no, blėt, ads, kaip sakant, žinai, blėt. Mano šitas YouTube'es ads'as, kaip sakant, chujovai konvertavo, gavau, blėt, ant to intro kanalo apie 200 viusų už 3 eurus, ane? Nu, pavarysim iki 50, pažiūrėsim, kaip čia gaus. Labai lievai konvertuoja į subscriberius, žinai. Chuinė kažkokia, blėt. Nu, gal mano vlogas ne tai, ko nori marketas. Nu, tai reikia imti tai, ko nori marketas. Tai pornuha ir dviračiai, blėt. A kągi dar jumi galiu pasiūlyt. Paco. Nei. Tai va, bandysim, kažką darysim, žiūrėsim. Tai va. Nu, jeigu su dviračiais neišės, bandysim kažkokį kitą. Reikia tik šopui domeną nusipirkti tokį, kad būtų, nu, neutralu, žinai, nepais vienas, taip jis pakeisim į kitą, na. A ne? Pa-pa-ra-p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 a
Atsikelsiu anksčiau, žinai. Tokis prikolas. Aišku, galima tos pinigus per internetą virinti, tik tai Vygis dar, ble, testuoja visą tą šūdą, žinai. Iš YouTube'o tai čia... Eik. Kur nemokamai darai ir nieko neparduodi, tai nieko tu ir neuždirbsi, ble. Kol tu surinksi tuos 1000 subscriberių ir 4000 savaštavimo, tai, ble, apsišyksi tu, ble. Tai va, visa tokia filosofija, žinai. Nu, karočiui, bandysim. Bandysim tos daiktus flipint. Nenoriu flipint kažkokių daiktų, žinai, ta prasme, po 20 eurų, po 30, žinai. Aik tu, ble, huinena. Geriau iškart gerą daiktą imt, brangų, žinai. Ir nepardavinėt tų šūdnikų. Bet prie brangių dalykų pridėsim ir pigių dalykų, žinai, 500 procentų. Pažiūrėsiu pirštinaitės, gal ten gertuvės visokios. Nu, va, tokia huinė, žinai. Bus nišinis dviračių šopas, ane? Ir jeigu paeis, tai daugiau produktų tiesiog importuosim ir pėsim reklamą šimtais, nachui, pinigų, tu, blėt. Nu, kažką tokio padarysim, žinai.
Tik jeigu tu nori importuoti daiktus į savo šopą, ne, tai visą laiką žiūrėk tokius produktus, kurie turi kažkokius tai žmonės, kurie nupirko, tarkim, žinai, 100 nupirko, tarkim, čia yra geras rodiklis, reitingas 4.8, 4.5, žinai, geras reitingas, ne, reiškia, geras daiktas. Nes nenori savo e-shop'e pardavinėti šių dienų daiktų. Bet va tokia rizika, žinai, jeigu tu daiktų nematai, ką parduodi, ane? Nematai, kam parduodi. Nu, va tokia va chuinia, žinai, tuo trečiųjų asmeniu būtų. Nu, tai tiesiog, jeigu kas nors tau rašys e-mailą, tai tu direktinsi ten tiems pardavėjams, žinai, nu ką, blėt, nežinau. Nesubandęs su Shopify'um dar niekada. Esu tik tai išbandęs demo tą sąskaitą, pasikūriau Adidas shop'ą, bet nieko nepardavinėjau, net nepaleidau, žinai, nepublišinau saito, žinai. Nes be reklamos tai joks trafikas neateis, va tokia filosofija, pacanai. Tai kaip sakant, žiūrėsim, ką galėsim padaryti, bandysim, kaip sakant, pahakinti tą Ibaną matricą, žinai. Ir jeigu man paeis, aš visą šitą subtilybių bandysiu jūs pamokyti, tik jis į mano dviračių rinką, neikit gerai, pacanai. Tai va, žinai. 10% antkainis, taigi visi panašo antkainį užsideda. Važiūrėk, už 10 eurų perki, 1 eurą užsideda. Už 20 perki, ten, nu karoči, 2 užsideda. Už 100 perki, 20 užsideda. Na, visi tai daro, žinai. O tie, kurie akinius pardavinėti, jie ačkarikai, žinai, parduotuviai, jie 500% antkainį užsideda ant akinių rėmelių. Tie akiniai ištekėjų, tai pusvelčių eina, žinai. Bet kadangi jie pirka didelį urmą, žinai, ne, tai jiems gaunasi tos nuolaidos. Ne. Jeigu aš, sakykim, nusipirkčiau dabar, sakykim, kažkokių 1000 dviračių, ne, tai man jau nereikėtų po 2 štukas mokėti, aš mokėčiau, žinai, nu, štuka 5 kokius, o tą skirtumą, tai aš savo antankainio užsidėčiau, suprant. Bet žiūrėk pas mane namai, ašgi neturiu kur to dviračių laikyti, blėt. Tai jo, man belieka tik kažkokiu dropshippingu užsiminėti, kažkokią tokią chuinę, žinai. Ką aš galiu daugiau padaryti. Nu, bandysim, pabandysim, pažiūrėsim, žinai. Paeis, nepaeis. Pradėti, pabandyti visą laiką galima, tik nereikia bijot investuotų pinigų, nes rizika tai yra, žinai, bet jis, blėt, 2-3 dviračius parduosiu, žiūrėk, jau 600 eurų bus, na, o reklamą būsiu sukišęs tik 105 dar plus 5 už tą Shopify'us anketą, gal 20 už domeną, va tokia chuinia, žinai. Na, reikia bandyti, tik tai reikia pasirinkti tokį domeną, kad galėtum bet kada pakeisti tą savo parduotuvę, nu, perrašysi ne bicycles, o ten cooking supplements, nu, kažką tokio, žinai. Tai domeną reikia tokį generic imti, žinai, nu, ta prasme, kad galima būtų performatuot parduotuvę pačią, žinai. Tos dviračios nachui išimsi, įdėsi kažką kito, žinai. Nu, tokiais vat prikolas, seniai, žinai.